Jau, sveiki visi, su jumis Dizo ir sveiki atvykę prie mano sekančiojo video ir aš galvoju, gal reikia įrašyti žaidimo gameplay'ų, kaip aš žaisiu horror game'ą, jumpscare'ą vadinamą... Don't scream. Žodžiu, mačiau TikTok'e ir YouTube'e, kaip YouTuberiai, TikTok'eriai žaidžia šitą game'ą ir jie žiauriai hebra įsigasta. Tai what the fuck, tai kas ten tokia jau baisaus ten yra, kad ten jau taip ten žiauriai, jie jau įsigasta, net neįsivaizduoju. Tai žodžiu, nusipirkau už to game'ą ir bandysi pasibandyti, kas ten per tas Don't scream žaidimas ir gal ten net nėra ką ten tokio ar baisaus, net vapšiai net yra. Tai žodžiu, keliaunu prie game'o ir žiūrim, kas ten per tokio ar baisaus net neįsivaizduoju aš. Nu ką, žodžiu, gerai, hebra. Mes žaidime ir biškeliai pasireguliuojam mikrofono sensitivity, kaip ir plius minus. Atrodo, susireguliavau, man atrodo. Jaučiu, gerai jisai dirba. Bent šiaip aš normaliai va kalbu. Kaip ir jisai... Nu, žodžiu, jis reikalauna būtyliai. Tai... Don't scream, 18 minučių. Ok, easy. Ok. Čia buvo teisinis.
Rimtai, blėt.
Ука! Курва, бредись в мене нахуй, Варя! Ебало! Зачем скидываться?
Opa! Fucking tie jumpscare'ai. Tiek nedaug mums trūko, kad praeit. Iki dar tą rožą, blėtką, prieš pat akis. Žodžiu, manau gal užteks. Nu ką, pabandėm tą game'ą. Žodžiu, jumpscare'ų yra momentuos, tai tikrai yra neblogų. Jeigu patiko šis video, tai paspauskite like ir subscribe mano YouTube kanalą. Ir kebra, jeigu po šio video, nežinau, surinksim 50 laikų, bet abejoju. Ir bandysim antrą kartą žaidimą. Bet viskas priklauso nuo jūsų. Tai tiek. Tai rašykit komentarą, kas patiko, kas ne, gal turi kažkokių pastebėjimų. Bandysiu į bet kokį jūsų komentarą laisvai atrašysiu ir atsakysiu. Ten bus ar klausimų, ar kažko, tai laisvai rašykit po šiuo video. Kebra, žodžiu, gero vakaro, dienos, ryto, paryčių, kada mane sužiūrėjo. Peace, kebra, shout.